auksinę žuvelę. Šau namo, matau tamsą. Ji nėri, rūdina. Aš labai pasielgau savo šeimos. Praveriu savo kambario duris ir einu. Matau šviesą. Ji mane džiugina, primena šeimą ir apšviečia mano sielą. Akis nukrypsta į akvariumą. Kas jame? Ogi auksinė žuvelė. Ji plaukioja, strykčioja, tarytum būtų pasiilgusi manęs. Žuvelė auksinė. Šviesų žvynai spindi vandenyje, apšviesdami kambarį. Beriu jai trupinius, išalkusi žuvelė džiaugiasi. Ir tas džiaugsmas namus dar labiau apšviečia.